Manau, visiems krepšinio neutraliems ir galim tai buvo įspūdinga serija. Turim atiduoti pagarbą varžovam, žaidė per traumas, žaidė per negaliu. Prie 2-1 atsilikinėdami gražino seriją į tą vadinamą 50-50. Turiu pagirt kolegą Nedą, vienas iš perspektyviausių yra trenerių Lietuvos ir didžiausios sėkmės jam. Manau, ne kartą dar ir ne du susitiksim aikštelėje. Sveikinimai, aišku, visiems žaidėjams, jiems šiandien buvo nemažai to spaudimo, vis tiek favoritai nepaslaptis, kad buvom mes. Ta atlaikėm, jiems irgi atsibodė buvo ta klišė, kad visą laiką mes čia tų geresnių rungtynių, stipresnių rungtynių negalim žaisti. Šiandien matėte tikrą rytą kontroliavimą rungtynės, nes netidavėm jokių lengvų spot-upų jiems, 4 tik tai tritaškius įmetė ir kontroliavom lentą, ypač antroje rungtynių pusėje, kai jau sprendėsi nugalėtojas. Tai žaidėjai šiandien neįtikėtiną darbą padarė tokie, kaip jie šiandien ryte atėjo, koks buvo fokusas, iš kartai buvo didžiulis padrasinimas man pačiam kaip treneriui, kad šiandien per gynybą, bent jau per gynybą bus gerai, ar įmesim ar neįmesim, čia to negali kontroliuoti. Sveikinimai treneriui štabui, vis tik ketvirtas finalas iš eilės ir šitas pusfinalis buvo pats sunkiausias, reikta pripažinti. Nėra tai lengva pasiekti, tai sveikinimai visam treneriui štabui ir sveikinimai, aišku, fanams. Mūsų visiems pagaliau vėl gausiai labai susirinko, šiandien tikrai jie šves. Ir manau, ir toliau Vilniuje drąsiai su pasididžiavimu dėvės juoda, balta, raudona spalvas. Tiek po šio pusfinalio, tiek ir važiuodami į finalo rungtynės Kaune. Antrąją pusę pradėjot be tikrai žaidėjo, su Margiriu Normantu tokiu formaliu žaidėju. Kaip pasiteisino šis sprendimas? Jis liktai trečiam kelinį taip ir pavyko susikurto pranašumą. Rotaciją sprendėm iš pirmų 4 rungtynių, kas pasiteisino, kas nepasiteisino, kas suveikė, kas nesuveikė. Matėm tam tikras tendencijas, matėm, kad ir su Margiriu visai neblogai atrodom pirmoj pozicijoje. Kažkas pasiteisino, kažkas nepasiteisino. Kažkur Margiris viską, ką nepadarė polime, jis padarė gynyboje. Tai Visi žaidėjai rubiniai net pasakėm, kad mums jų kiekvieno reikės finale, nes šiandien ir Lukas pagaliau pradūrė. Ir Arnas mus laikė rungtynėse Velička, kai tikrai buvo sunku su savo 2 tritaškais iš eilės. Martynas tokio susikaupusio šio nesu matęs dar, kaip jis šiandien buvo ryte. Ir per rungtynės ir matėt, kaip jis šiandien atrodė. Čia apie žaidėjus galėčiau labai labai ilgai šnekėti, čia tikrai pergalė yra jų, mes treneriai kažkiek prisidėjom, padėjom ir svarbiausia šiandien buvo nepanikuoti, svarbiausia išlikti solidžiai su emocijom ir eiti į sekančią ataką, nesvarbu kas atsitiko, ėjom į sekančią ataką, buvom kartu ir kaip ir pasikartosiu, pamatėte tikrai rytą. Dar Markusas iš tų žaidėjų liko nepaminėtas, akivaizdžiai geriausias serijos mačas, kaip pavyko, kokiais būdais atrištas rankas jam? Markusas, turiu vis tiek pasakyti kolegos Tado, ryte pasakyta, kad Markusas šiandien 30 taškų įmesim, Tadas mūsų fizinio rengimo treneris labai gerai jaučia žaidėjus, jisai gerai bendrauja, jisai juos visą laiką mato. Ir tikrai jos gerai jaučia, jisai iškart sakė mums ryte, kad šiandien Markusas be 30 neišeis, tai labai panašiai ir gavosi. Markusas tokių rungtynių laukia ir labai džiaugiuosi už jį. Buvo ant 4 rungtynėse, turiu pripažinti ir savo tų klaidų, kad neišnaudojo Markuso tiek, kiek reikia. Labai gal blaškėmės, labai buvom tokie nekantrus polime, nutraukdavom, nedaidavo kamuolys iki ten, kur reikia. Šiandien dėjo iki ten, kur reikia, iki Markuso dėjo, taikinius suradom. Ir to pasekoj matom, koks yra tai tas tikrasis Markusas. Jums asmeniškai 4 finalas, užsiminėt, kad sunkiausias kelias turbūt buvo iki jo. Ar galit apibūdinti šiek tiek visą tą kelią iki šito momento ir galbūt tą psichologinę naštą, jeigu jinai buvo? Nėra kas liept, labai didelė našta buvo.
manau, tą jautė ir žaidėjai, ir komanda, ir ofisas, ir štabas. Tai džiugiu tą naštą nusimest nuo pečių ir mėgautis dabar finalo. Tai yra tai, ko mes norėjom gale sezono. Kelias reguliariam sezone buvo solidus, nes tikrai nešvaistėm taškų. Anksti pakankamai užsitikrinom antrą vietą, taip nepavyko įkast pakovo dėl pirmos vietos reguliariam sezone. Bet play-offuose tikrai buvo sunku ir su Jonava, ypač antros rungtynės, nešnekant jau apie šią seriją, bet manau visiems ir galiams, ypač neutraliems, tai tikrai buvo labai daug emocijų, jos buvo gyvos, natūralios ir nesuvaidintos. Kalbant apie tas emocijas, eidamas link rūbinės, išrėkėt visas turbūt, kokių buvo daugiausiai prisikaupę per visą šią seriją? Ką norėjot išrėkti? Išrėkiau tas dvi savaitės turbūt, kurias norisi kuo greičiau pamiršti ir ruoštis mėgautis finalu. Nes realiai tas dvi savaitės neturėjom nei vienos laisvos dienos. Nėra tas lengva, tas nuovargis velkasi, bet dabar finalas ir jau čia jokio emociškai negalim būti tušti. Viskas prasideda nuo nulio ir toj ačiū Dievo laisva diena. Ko ši serija jūs išmokė ateičiai? Daug šachmatų partijų su Pacevičiam, daug emocijų, aistrų, daug banguoto žaidimo. Žinot, gal tos ketvirtos rungtynės labai buvo tokios apgaulingos, kai mes pamatėm, kad varžovai kažkas traumuotas, kažko nėra. Tai nėra pirmos rungtynės mums, bandom žaidėjus perspėti, rast kažkokių kitokių prieigų prie žaidėjų. Kažkur gal ir užšokt ant jų prieš rungtynės, sužadint, subudint juos. Stengiamės primint, kad pirmas reguliaraus sezono rungtynės mes pralaimėjom prieš Vilkus be Suleimono, be Tayloro, be Žagaro. Tas nepadėjo, kažkur pasąmonė tas buvo ir labai stipriai nukentėjom ir gavom tas dvi ekstra labai sunkias dienas po to ketvirtų rungtynių, kurias galėjom tikrai uždaryti seriją, bet tikrai nebuvom verti tą dieną uždaryti. Nugalėtas principinis varžovas miesto derbyje. Ką ši pergalė reiškia tiek jums, tiek visam rytui? Paklausim. Nuo pat Vilkų atsiradimo buvo aišku ta priešprieša ir visą laiką. Tu reprezentuoji šitas spalvas, juoda, balta, raudona, ir tu stengiasi su ta srove eiti. Kas benutiktų, ar tai bus prieš srovę kartais, ar pasroviu, nesvarbu, tu turi eiti kartu su tom trim spalvom ir tai nėra miesto įsibroveliai, tai yra tiesiog dar vienas žiauriai stiprus konkurentas, kuris tikrai gerai kovėsi pusfinalėje. Manau, tai lyga tik tai stiprina, puošia ir gerina mus trenerius, žaidėjus, organizacijas pasistiepti, būti geresni vieni už kitus. Žvelgiant į artėjantį finalą su Žalgiriu, ką šioje serijoje keis Evanso nebūtis, jūsų akimis? Manau, kad nieko. Ką keitė Tayloro nebūtis? Tai čia yra play-offai, visi žaidėjai žaidžia dėl tų titulų ir jie tokių rungtynių laukia. Žalgiris turi labai gilę sudėtį ir tikrai turės ką pakeisti Evansu, jo labiau, kad jie turėjo, nežinau, gal 9 dienos be rungtynių, tam laiko prisitaikyti ir pasiruošti. Nesikiai pakartojot, kad mėgausitės finalu. Ar tai reiškia, kad darbas kažkiek jau padarytas, ar keliaujat su tikėjimu, kad gali būti dar geriau? Tik tai su tikėjimu. Visi žaidėjai eis kautis, treneriai eisim kautis, fanai važiuos tik tai dėl vieno tikslo, išvys pergalę. Ir čia niekas nesikeičia. Tikrai neduosiu jums jokių antraščių, bet galiu pasakyti už kiekvieną žaidėją, kad jie atiduos visą save, tą, ką darė visą sezoną. Turbūt favoritų išlieka Žalgiris, vis tiek nepaisant to, kad prarado lyderį. Kur bus pažeidžiamas varžovas jūsų akimis? Po teisybei net pamiršau, kaip jie žaidžia, per ką muša ir per ką atakuoja, nes ta dvi savaitės, tas atrodo
planetoje egzistuoja dvi komandos, tai yra Rytas ir Vilkai. Buvom labai įsitraukę į tą seriją. Labai buvo sunkita ir šachmatų partija, ir darbas su žaidėjais, ir tas suradimas tų teisingų žodžių, kartais jie neteisingi ir panašiai. Tai tikrai taip stebėjom vieną akim tą pusfinalį, bet jis jau atrodo vyko labai labai seniai. Rytoj reikia turbūt atsigauti šiek tiek emociškai ir kipti darbus ir žiūrėt, kur yra tie pranašumai, kaip juos sumažinti ir kaip išryškinti tuos minusus, jeigu jų tokių yra. Nežinau, treneri, ar matėt, bet šiandien Vulso savininkas Gediminas Žemelis pasidalino tokiu įrašu, kuriame jau ten skelbė, kad Rytas čia turi kitą trenerį ir panašiai. Ar tos kalbos, tie paustai, jūs kažkaip paveikia, ar jūs nekreipia dėmesio apskritai tai? Turbūt, jeigu atvirai, tai galiu pasakyti, prieš rungtynės pasijokėm su Darim Gideliu apie tai, nes man parodė iš savo telefono. Tai tiek. Aš ten per daug nesupratau, kas ten parašyta, gandai, negandai, parodė, pasijokėm ir jau toliau ruoštis rungtynėm. Pirmiausia, sveikinam Rytą, patekus į finalą, linkim sėkmės toliau. Noriu padėkoti savo žaidėjom, kovėmės kiek galėjom, kiek turėjom jėgų. Kažkur padarėm klaidų, tiek mes kaip treneriai, tiek žaidėjai. Skaudus pralaimėjimas, turim tą priimt visi kartu kaip komanda. Ir turim toliau kelti galvas aukščiau, nes sezonas dar vis nesibaigė. Turim savų tikslų, iš kitos pusės visi labai džiaugiasi aplinkui penktom rungtynėm, didelis ažiotažas, smagi atmosfera ir panašiai, bet kažkodėl mūsų lyga nenori turėti geriausio įmanomo produkto ir iš šitas rungtynės kažkodėl neatsiuntė visų geriausių turimų teisėjų Lietuvoje. Tai šitoje vietoje man yra labai keista ir tiek. Pirmoji pusė, tiksliau pirmam kėlinį buvo ir tie šeši atkovoti kamuoliai puolime ir mažai klaidų, man atrodo 15 minučių tik sužaidus 0 klaidų, bet nu, tragiškas tritaškių pataikymas. Ar čia tiesiog nesukrito ar kitos priežastys? Daugumą metimų mes metėm, kokius mes norėjome. Rytas kai kur jo sudėtingesnius pataikė, mes ne, tai yra krepšinio dalis, tų dalykų nelabai gali kontroliuoti. Paprasčiausiai vienas rungtynės tu įmesi, kitas ne. Ir sakau, aš apskritai komandai kažkokių didelių pretenzijų, sakau, negaliu turėti po tokių rungtynių. Išsimenėte apie teisėjimą, kurie momentai šioje serijoje tada jums labiausiai įstrigo, kalbant apie arbitrų darbą? Nekomentuosiu, peržiūrėkite įrašą ir pamatysit konkrečiai, kurie teisėjai šiandien netėjo į rungtynės. Jeffrey Tayloras praleido paskutinius du mačius. Kuriuose vietose labiausiai pasijautė jo netektis komandai? Tai mūsų visa rotacija keitėsi. Mes realiai praradom dar vieną žaidėją šiandien. Neaišku, kuriam laikui tikėtume, kad iki sezono pabaigos. Taip kad ta rotacija iš viso mūsų susitraukė. Tai Jeffo faktas, kad trūko tiek toj trečioj pozicijoj, tiek stabdant Fosterį, tiek polime. Daug variantų mums sugriuvo jo neturint. Tai faktas, kad pasijautė visokie Europai. Dar laukia bronzinė serija su Lietkabeliu. Ar užteks motyvacijos šiai serijai? Kaip žiūrit apskritai šitą kovą? Nežinau, aš man pirmi tokie finalų serijos, pusfinalių serijos ir aš anksčiau irgi treneriai išgirsdavo tų klausimų apie motyvaciją ir aš kaip ir iš šono žiūrėdamas, aš nelabai suprasdavau taip ir lygiai dabar. Ta prasme, yra daug pastatyta, yra galų gale klausimas dėl Europos taurės kitais metais, yra kažkokia tai vėl su Lietkabeliu, kažkokia tai istorija ir panašiai. Tai visi esam profesionalai, nėra lengva, faktas šiandien žiauriai skauda, kai esi taip arti, bet turi savo darbą atlikti iki galo. Esat jaunas treneris ir jaunas klubas, pirmas pusfinalis, kaip ir pats minėt, pirmas pusfinalis, ar atmetus net ir tai, kad žiauriai skauda, kažkiek galima vertinti, kažkokio pozityvo išvelgti, kur esat? Pozityvo tikrai jokio, nes mes šiandien pralaimėjom, norėjom daugiau, faktas tas, kaip sako, tai yra man
kažkas naujo, klubui kažkas naujo, visi, manau, paaugom. Klubas paaugo nežmoniškai per šitus metus, kaip organizacija, žaidėjai tikiuosi irgi, treneriai kažkiek irgi. Ar šį sezoną Taylorą dar išvysim? Tikiuosi, kad taip. O kas jam yra, kad jis negali būti net? Kad negali būti, tai yra mūsų sprendimas, o kokia trauma aš netikslinsiu.